rašau, mus čia jungia iš toliau, tai aš rašau, kad mus... Taip. Labą vakarą, gerbėmieji, mūsų studijoje Saulius Skvernelis. Ir mes iš karto, labą vakarą, Sauliau, aš tiesiog paraginsiu žiūrovus dalintis, komentuoti ir kaip visada remti OPTV, kuri neturi, kaip mes čia sakome, apykojės liežuviai. O, tokį sugalvojom, tokį reklaminį šūkį. Dar sykį ačiū, kad prisijungėte ir aš noriu jūsų paprašyti pakomentuoti tą šaudymą Vilniaus centre. Iš fabulos galima suprasti, kad ten su policija mėginta iškeldinti iš namų žmogų ir prasidėjo tokie kontroversiški pranešimai. Vienas sako advokatų taryba, kitas sako policijos generalinis komisaras, trečias sako liudininkai. Ką supratote jūs ir kas ten įvyko pagal jūs, kaip jau patyrusi teisėsaugininką? Na, turbūt čia keletą aspektų reikėtų pasakyti. Dabar, aišku, visi puola komentuoti, kaip visą laiką atsiranda tokių marazmų, kai ten kažką tai griežtinti, legalių ginklų kontrolę, nors panaudotas nelegalus ginklas. Bet, aišku, mes neturime pilnos informacijos, bet panašu, kad tai buvo civilinis procesas, tam tikros bylos, civilinio proceso bylos vykdymas, kuriame dalyvauja kaip taisyklė, jeigu tai yra prievartinis vykdymas antstolis, gali advokatė dalyvauti abiejų pusių. Tai ko gero, tai ir buvo su tuo susiję, kiek mes turim tą viešą erdvę informaciją iškeldinimas iš būto, dalyvaujant antstoliui, advokatui tos pusės, kitos pusės, matyti šeimininėm ginčia. Ir policija buvo pakviesta, kaip užtikrinti, matyti tvarką, nes jeigu jau kvietė policiją, tai suprantama, kad tas prievartinis vykdymas turbūt jau buvo tikimasi, kad jisai nebus geranoriškas. Tai pareigūnai turėjo bent jau tą vertinti, tikiuosi, kad tą ir vertino. Ir kaip ten paskui viskas įvyko? Dabar mes matom skirtingas versijas, bet yra keli faktai, tokie esminiai faktai. Tai visi tie, kurie pasakoja čia labai dažnai Lietuvoje, kad pareigūnų čia tas darbas yra paprastas, lengvas, čia, žinote, nieko neveikia. Arba dar bilotaitį kabina čia mums visiems policininkams makaronus, kaip jų gyvenimas pagerėjo nerealiai. Čia su algom ir visko kito ir biudžetais, tai mes dabar pamatėm kitokį faktą, kad jau ir Lietuva tapo ta valstybė, kur policijos pareigūnas išeidamas į darbą turi tikėtis tokių vat įvykių, o jo šeimos nariai deja, bet turbūt jausti nerimą, kad pareigūnas gali ir negrįžti. Ir dabar, jeigu nebus daromos išvados po šito įvykio ir nebus atsigręžta vėlgi valstybei veidų į pareigūnus, ne tik tai išorinio saugumo, bet ir vidaus saugumo, tai mes labai stipriai nukentėsime. Labai gerai, kad buvo išmoktos pamokos su apsaugos priemonėm po pareigūno nužudymo Telšiuose, jeigu prisimenate, kada irgi buvo nušautas. Dabar liemenė išgelbėjo nuo ginklo, jisai tikrai labai turinti stiprią šaunamąją galę, tarybinis sovietinis ginklas, bet pramušė liemenę, kiek aš suprantu, bet jisai tikrai nepasiekė širdies ir pareigūnas liko gyvas, sveikas, jis išleistas jau iš ligoninės yra. Kita pareigūnė buvo sužalota ir faktas, kad bent jau iš tos viešos informacijos, kad visgi pavyko antstolį apsaugoti pareigūnui, deja, jeigu tai pasipylė netikėtai šūviai, na, tiesiog laiptinėje, tai aišku, sureaguoti ir apsaugoti kiekvieną ten buvusį dalyvį buvo neįmanoma. Po to policijos, matyti, reakcija buvo tikrai pakankamai greita, gausios pajėgos, bet deja tenka pareikšti advokatų bendruomenė ir šeimai užuojautą, nes žuvo visgi advokatas vykdydamas savo pareigas. Tai ar policininkai į tą įvykį važiuodami turėjo pilną informaciją? Panašu, kad taip, nes ginklas savyginai tam asmeniui nėra išduotas, yra tikėtis, kad asmuo gali turėti legaliai turimą ginklą. Turbūt nebuvo galimybės ir nežinau, kiek ten policija dabar informuoja, kad pranešimų arba iškvietimų į tą būtą nebuvo registruota. Tai pareigūnai važiavo iš esmės kaip į civilinio proceso vykdymą, bet, sakau, skirtingai nuo ankstesnių laikų buvo pasiruošę bent jau savigynos priemonėm pilnai. Tai signalas, jeigu apibendrinant, tai labai paprastas yra, nes iškvietimų tokių įvairiausių Vilniuje yra tiek daug, kad pareigūno krūvis net laiko sveiko proto jau. Ir jie pervargsta, jie negali tinkamai į kiekvieną tokį atvejį pasiruošti, kadangi reaguojant dar matosi eilė ekrane, kiek reikėtų įvykių nuvažiuoti. Klaidų tikimybė didesnė yra.
Ir dar kas blogiausia dabar, po tos istorijos, jeigu prisimenate, kada buvo nušauta su psichinė negalė moteris, tas pareigūnas, kuris panaudojo ginklą gindamas save ir medikus, jis dabar yra teisiamasis. Tai toks signalas policijai yra paleistas labai aiškus. Tai negali būti, kad jūs ginklo geriau nenaudokite, neimkite ir matyti toks, nu, ciniškas pasakymas. Valstybė galbūt geriau laidoti pareigūnų žuvusius, negu po to vat, na, bandyti juos teisiškai apginti. Tai čia nesuprantamas dalykas. Taip, aš irgi tikiu, kad teismas įsiaiškins viską pilnai, bet jo vien atidavimas bylos į teismą ir pareigūnų sėdėjimas kaltinamųjų suolė, signalas labai blogas. Po tokį įvykį visą laiką pareigūnai reaguoja labai skausmingai ir sako, mes neimsim ginklo į tarnybą. Nu, aišku, tai yra neįmanoma, bet tiesiog jo nenaudos. Tai net ir tuo atveju mes nebuvom toj laiptinėj tam bute, bet galbūt irgi, jeigu tokios net ir galimybė būtų buvus iš karto naudoti ginklą, gal irgi pareigūnai sudvejojo. Tai dabar mes, aišku, tik spekuliuojame, bet blogiausias dalykas, kad vėl pradeda vėl kalbėti tiek advokatų bendruomenė, tiek antstolių, ar viską padarė pareigūnai, kad apsaugotų juos. Na, žiūrėkite, tai ir tie žmonės, kurie vykdo savo profesinę pareigą, turi ją tinkamai vykdyti. Jeigu eina į tokį vat, išieškojimą ir žino, su kokiu klientu, policininkai tai jau nematė, bet advokatas tai puikiai turbūt bendravo ne vieną kartą, tai gal pasidalinti galima tokią informaciją, kad žiūrėkite, čia problematiškas klientas yra. Tai dabar tikrai nesinori spekuliuoti, bet tos reakcijos dažnai būna vėl tokios. Na, aš matau vėlgi tarp eilučių. Na, gal pabandykim apkaltinti policininkus, kad jie kažko tai nepadarė arba nebuvo tinkamai pasiruošę. Bloga žinia tokia yra. Ir aišku, ta demagogija, kuri buvo skleidžiama 4 metus iš ministrės Bilotaitės apie sistemą, kad čia yra rojus, tai kodėl tam rojui 1500 pareigūnų trūksta vien policijoje? Tai jeigu nebus sprendimų ir viskas bus kalbama taip apie išorės saugumą, tai tokių įvykių dėja bus daugiau ir daugiau. Visuomenė, matote, supriešinta šitos valdžios, įaudrinta yra. Ir daugybė tų žmonių pasipiktinusių, na, griebėsi tokių kraštutinių priemonių. Tas yra, nu, bet taip yra ne tik Lietuvoje. Taip yra daugumoje Europos, vakarų Europos valstybių, kur tie šaudimai būna, jau nekalbu apie Ameriką, tikrai pakankamai dažni. Tai čia turime stiprinti savo vidaus saugumą ir prioritetas turi būti nemažesnį negu išorės saugumas. Dabar jūs paminėjote kitą pusę šitos istorijos, tai yra, ką sako mums policija? Sako, vyko skyrybų procesas. Klonio gatvėje irgi vyko skyrybų procesas, beje, tarp kitko. Ir ten viskas baigėsi smurtu didžiuliu. Man klausimas yra jums jau ne kaip teisėsaugos pareigūnai, bet kaip politikui. Vat jūs paminėjot, kad advokatų taryba, advokatas ar antstolis nepasidalino su policija tos situacijos. Gal, sakau, prielaida, gal dalinosi, mes dabar spėliojam. Mes spėliojam, bet tokiu atveju, jeigu dalinosi ir žinojo, tai atvyko pareigūnai, kurie iš tikrųjų sureagavo taip, kaip sureagavo vienas lavonas, du sužeisti, jie patys sužeisti, pamesta racija, visuomenės nariai kviečia bendro pagalbos centrą ir taip toliau šitie skambučiai. Bet mano klausimas yra toksai, aš vakar bendravau su šiaip su auditorija ir aš radau ten labai daug žmonių, kurie nelinkė smerkti šaulio ir sako, kad tokiose bylose prieš tai buvo sprendimai teismų, antstolių sukčiavimo atvejai, nepasitikima šitom struktūrom, teismais, antstoliais ir advokatūra taip pat, kuri yra, būna vienoje pusėje, nu, natūralu čia jau, kitos pusės advokatas vis laiką blogas, bet iš principo nesitiki, kas išprovokuoja šitą dalyką, išprovokuoja neteisingumo jausmas. Ir vieni vienai prieguoja, vieni nustoja balsuoti, kiti nustoja iš viso pasidaro politiški, treti imasi smurto. Mes dabar turime Petro Gražulio, vieną iš Tautos ir Teisingumo sąjungos narė, kuri labai operatyviai buvo uždaryta į areštinę. Tai šituo atveju, na, kai tas paprasti va, tokie civiliniai santykiai vyksta, tai kas čia kaltas? Aš priejau iki politinių sprendimų, kad nu, pareigūnai neparuošti pervargę, pakelti nuo stalų, jiems, jie neruošiami tokiam situacijom, eina visigi dabar, absoliučiai visi, ir tie, kurie biurokratinius darbus dirbo.
Tai va čia jūs paaiškinkite, kiek čia prisidirbo politikai. Daug tiesos pasakėte, tik tai aš nenorėčiau sutikti su tuo teiginiu, bandant pateisinti smurtą arba šaulį. Nu, nebandant pateisinti, bet diskutuoti. Dėl to, kad čia panašu, žinot, kada yra žeginimo byla, tai irgi labai patogu pasakyti, kad neišprovokavo mane auką. Tai čia nieko bendro neturi su tuo. Nes jeigu mes norime tokios, žinot, laukinių vakarų, tai taip, duokim visiems po koltą ir tada teisingumą darysime patys. Bet kalbant apie pareigūnus, jūs labai teisingai pastebėjote. Norint, kad pareigūnas tinkamai reaguotų, bet šiuo atveju aš manau, kad jeigu būtų bent užuomina, kad klientas yra problematiškas ir gali priešintis, tikrai būtų daugiau ir kitokios pajėgos atvažiavę. Tai vadinasi, tos informacijos nebuvo. Bet šiaip apie pareigūnus. Jeigu jisai dirba, norint tą savo menką atlyginimą užsidirbti su viršvalandžiais įvairiausiais, kadangi tai yra priedai, dažnai vos neteisėkiančio, na, taip grubiai sako, pusantro etato, jis pervarksta. Jis nepailsi. Toliau pareigūnų trūkumas yra. Tai įsivaizduokite, kad 5 pareigūnai turi atlikti 10 pareigūnų darbą. Tai grubiai sako. Tai reiškia, kad tas laikas, kuris skirtas ir poilsiui tinkamam, ir svarbiausia, treniravimam įgūdžių, tai privaloma, jis tiesiog aukojamas tam, kad būtų reaguojama įvykius ir mes galėtume nebūti saugus. Universalaus to policininko principo įgyvendinimas antrą kartą jau valstybė užlipo ant šito grėblio. Taip, žmonės, na, jie negali būti visų galų specialistai. Šiaip jau, to, sakykime, klasikiniu atveju būtų atvažiavę Vilniaus patruliai, kurie tokiom situacijom būna ruošiami, tokių įvykių, panašių, sakykime, įvykių, jie kasdienybė yra. Aš dabar irgi nežinau, kokio ten buvo padalinio reagavimo, greičiausiai ne, gal kito padalinio pareigūnai, bet jie yra universalūs. Tai taip, va tas universalumas ir kerta per tiesiog gebėjimą, na, tas funkcijas vykdyti. Nes iš tokio įvykio, jis po 5 minučių galbūt turės važiuoti į eismo įvykį, kurioje sužalotas žmogus įforminti. Iš to paskui kažkur tai važiuoti, na, ten kokio nors gyvūno nuskriaudė kažkas tai. Paskui administracinė byla, baudžiama kažkokia tai. Tai yra iš tikrųjų didžiulė bėda pareigūnai. Neveltų jie šitam rojų gyvendami pagal bilotaitę spalio 1 dieną iš vakarėse profesinė šventė sėjo eisenoje. Taip. Ir po to darė labai stiprią konferenciją, kur nepasakė ir net apie tos atlyginimus, kur kalba, kad jiems čia tiek pakėlė, sako, nėra tokių atlyginimų. Tai kur tie pinigai dingo? Ponė Bilotaitė, kaip gal deklaracija, tai biedna kaip bežnyčios pelė. Taip. Tai nežinau, kur ten tie pinigai dingsta biudžeto skirti policijai. Jeigu policininkai sako, mūsų tos algos nepakilo, kad ir pakilo, tai jos suėdė infliaciją, paslaugų ir prekių kainos. Ir realus pakėlimas gaunasi 2 arba 5%. Rengimą. 4 metai, Rūta, guli Seime, TTK stalčiuose, dar mūsų vyriausybės parengtas įstatymo projektai įsteigti vidaus reikalų ministerijos kolegiją, kur būtų sudėliotas tinkamas pareigūnų rengimas. Nieko nepadarė. Dar negana to per tą laikotarpį užsakė už pinigus tyrimą, nusipirko kabutėse paslaugą, kainavusią ne 10 000 eurų, kuriems patvirtinama tą patį, kad reikia visgi tą kolegiją steigti. Tai buvo praplauti pinigai ir sprendimas vietoje. Požiūris, pažiūrėkite į tos pačius net aukščiausius vadus policijos. Rotuojamos pareigybės, ne tik policijos, rotuojamos pareigybės yra. Ugniagesių gelbėtojų vadas Saulius Greičius. Taip. Įvertinta jo visų 5 metų kadencija aukščiausių vertinimų, pranoko lūkesčius. Ir sako, tai iki gatvę. Kaip? Tai va, tokių rotuojamų pareigūnų daug yra, tai matydami, kas darosi su krūviais, su socialinėm garantijom, kurios yra mažinamos, mūsų iniciatyva yra konstituciniam teisme dabar sprendimas, laukime sprendimo dėl sumažinto stažo valstybės tarnybai, dėl pensijų vėlgi kalbo, kad reikia ir projektai parengti, kad reikia pakeisti valstybinių pensijų sistemą, nėra kur rengti pareigūnus. Pats požiūris kitų teisėsaugos institucijų, kaip minėjo, tokie teisminiai procesai vyksta. Niekas nenori eiti į tą darbą, o tie, kas jau dirba, tai dirba vergiškom sąlygom ir jie pasivyžia, bet kada išeiti. Tai va toks bendras vaizdas. O dėl tų pasitikėjimo, tai taip, daug kas priklauso, labai daug kas priklauso nuo politikų. Jeigu mes nefinansuojame sistemos taip, kaip reikia, atsiranda problemos. Jeigu mes kalbam apie grėsmę valstybės saugumui, apie imigrantus, kuriuos reikia tikrinti ir įsileisti nori, kaip pigią darbo jėgą, vietoj to, kad na, būtų kalbama tik apie ypatingos aukštos kvalifikacijos žmonės, tai saugumo departamentui yra mažinamas biudžetas kitų metų. Tai yra kerštas ir bausmė
užmatyti tam tikras pozicijas, kurios jie laikėsi na, tos vadinamos prezidentinės komisijos tyrime. Tai nuo politikų daug kas priklauso. Tas pats teismų pasitikėjimas, jeigu teismai irgi na, priima sprendimas, sakykime, laiką, pusė viena bus patenkinta, kita nepatenkinta bus. Bet kiek laiko kalbama buvo apie teisėjų atlyginimus? Gerai, dabar išsprendė teisėjų klausimo atlyginimų, bet teisme dirba daugybė žmonių, kurie yra teisėjų padėjėjai, kurie tą techninį darbą daro, sekretoriais, teismų ir sakyta. Prokuratūra, pažiūrėkite, kaip su jais pasityčiojo. Visiems valstybės tarnybos reformą nuo Liepos pirmos pradėjo. Šitiems sako ne, nes jūs kažkokie tai nepaklusnus. Ir prokuratūrai pasityčia, bet vis tiek buvo priversti pakelti per kelis etapus. Tai ir krenta pasitikėjimas institucijom, žmonės netiki valstybė, netiki tomis institucijomis ir tada griebėsi tokių priemonių, kurios tikrai nepateisinamos yra, bet žmonės yra, kai kurie tą padaro, dėja. Aš jūsų norėjau pasitikslinti, greičių metą, kad požiūlai vietą padarytų, čia tokie gandai sklinda. Na, žiūrėkite, jeigu požiūlai už jo tarnystę šitai vyriausybei... Na, jis tai buvo labai lipšnus. Turėjo pratęs kadenciją, bet čia matyt konservatorių brožis, ką mes visi žinome, kad nesavas vis tiek. Nesavas vis jo. Tiek, jau ten... Tai nežinau, o jinai... Su požiūlą dar irgi... Spės paskirti, tarsi, šitą vyriausybę spės paskirti naują generalinį? Aš pakomentuosiu personalį, paskui šitą situaciją. Gerai. Požiūlą nėra garantijos, kad jis bus paskirtas irgi, kol kas sprendimo nėra. Greičių išmetė dėl to, kad tai buvo pareigūnas, kuris padarė milžiniškus pokyčius šitoj sistemoj, kalbam apie skaidrumą, aprūpinimą. Jeigu visos profsąjungos piestų stojo prieš vadovo atleidimą, tai kažkas tokio neįtikėtino yra. Jį išvarė į gatvę. Vien dėl to, kad jisai turėjo stuburą. Jis nesilankstė. Uniformos bilotaitė gaisrininkų nedavė. Nors vaikščiojo taip pat pakankamai solidžiai, daug kur dalyvaus, privalėjo dalyvauti. Bet jis buvo, na, žinote, tikras generolas. Nors jis yra profesorius, bet jis buvo tikras generolas. Nesiklopė ant kelių, pagarbiai, išlaikytai. Ir su kolektyvu dirbo, ir su ministre. Bet netiko, nes matyt per mažai lankstėsi. Tai dabar daugybė ten tų paskirimų. Jei numatytas žmogus į policijos vado pareigybės, kurio irgi kelia ne vieną klausimą jo ir biografijos tam tikri dalykai, tai šiaip tai kiekviena civilizuotoja... O kas toks numatytas dabar? O kas Paulauskas kas... ponas. Ponas Paulauskas, kuris buvo skirtas likviduoti viešo saugumo tarnybą, bet jam nepavyko tą padaryti. Tai dabar numatytas kaip ir veikėjas tapti policijos vadovu. Bet... Nueinanti vyriausybė, o aš visgi tikiu, kad tai jau yra nueinanti vyriausybė, nepaisant nieko, kas čia dabar vyksta paskutiniam dienom. Taip. Tai yra elementaraus padorumo ir politinės kultūros reikalas. Nesuskiria nueinanti vyriausybė, kitai vyriausybė kertinių pareigybių. Dabar nauja vyriausybė pradėjus darbą, jeigu tokia bus, o aš tikiu, kad bus, tai pasitikėjimo tais paskyrimais tikrai nebus. Jie yra politiškai angažuoti iš anksto. Vat ir tokia situacija. Ir ta evakuacija iš ministerijų, žiūrėkit, kas darosi, vėlgi iš politinio pasitikėjimo perkeliami tarnautojus, kas kiti ambasadą skiriami. Tai čia tiesiog reikalingas lenkiškas variantas pasikeitus valdžiam, kur įvyko ir na, dekonservatizacijos procesas turės būti padarytas. Daug dievė, kad jisai įvyktų, nes nu, tų sprendimų tokių dviprasmiškų labai daug. Bet Bilotaitės toj karjeros metu, vat, jūs paminėjo tą nušautą moterį. Aš nevertinu, iš tikrųjų teismas vertinus pareigūno elgesi, bet kalba yra apie socialiai pažeidžiamas grupės. Vat, pavyzdžiui, tu meti žmogų, valstybė, mama valstybė meta žmogų iš jo būto. Nu, įvyko skirybos, jisai neturi kur išeit. Nu, pasirūpink, kad jisai turėtų kur išeit. Kur čia yra, kur čia, kodėl reikia smurtų ir jėga? Kodėl jį desperaciją varyti žmogų? Kodėl jį varyti kampą? Labai geras klausimas. Bet čia vienų debatų metu irgi iškyla vis laikai tas klausimas dėl Stambulo konvencijos. Taip. Ir pradeda pasakoti, kaip pačia, jeigu mes jį ratifikuotume, tai su smurtu čia pasibaigtų viskas artimoje aplinkoje. Ir negirdė argumentų, kad daugybė, praktiškai viskas, kas reikalinga, visi įrankiai yra suteikti, perkelti nacionalinę teisę. Bet jeigu tu nefinansuoji, bet tų nevyriausybinių pirmiausiai organizacijų, kurios ir teikia pagalbą tokiais atvejais, nes valstybė tikrai nesuras, kur apgyvendyti, bet tai yra modelis skirtas ir bendradarbiavimas su nevyriausybinėm organizacijom, kurios turi būti finansuojamos už tą paslaugą, kur valstybė negali pati gyvendinti. Tai kai va, to nepadarai, tai gaunasi fikcija.
Ir tokiu atveju tikrai tos pagalbos, ar tai būtų moteris patiriantis smurtą auką, ar vyras, ar va tokiuose panašiuose situacijose, kada mechanizmas, kuris na, turi net ir tokiuose teisinėse bylose suteikti pagalbą ir tai pusiai, kuris, sakykime, pralaimėjo teismą. Taip. Tai to mums nereikia daryti. Mes kalbame 4 metus apie 2 problemas, supriešinam visuomenę, bet tų kitų teisių, kurios ir chartijoje yra taip ir pačio Europos Sąjungos žmogaus teisių chartijoje surašytos, jų mes nematome arba nenorim matyti. Tai šiuo atveju taip pat reikia kalbėti ir kalbėti ne apie 2 temas, kurios yra na, labai populiarios, kadangi tu gali pasakyti, mes turime nebaigtų reikalų, kad dar kartą mus rinkite. Bet nematoma kitų teisių, kurias reikia taip pat užtikrinti. Ir va ta tokia smurto kultūra, patyčios, taip, niekinimas, toksai atstumimas, jeigu tu tikrai kitokią nuomonę ir pasakėjai, kuri ten nepatinko kažkam, tai viskas, tave užribistume. Tai čia ir visuomenė, ir politikoje dažnai taip vyksta. Pažiūrėkit, kas Seime vyksta, kokie procesai, kur atspindi visuomenės tas nuotaikas, kokios yra. Tai mes tą patys vienu vertą smurto, tokia neapykantos kultūra skatinam ir šaudyt kiti žada viešai įvairius netikusius asmenis. Tai ko tikėtis iš visuomenės? Taip, tas klasikinis posakis yra, kad žuvis pūna nuo galvos, bet prasideda tas supriešinimas, tai ne visuomeniai, politiniam lauke susipriešino, sukėlė lūkesčius kažkam, tai vėriom bendruomenėm, paskui ciniškai nieko nepadarė ir sako, žinote, dabar mes čia dar norėtume dar kartą pabandyti. Ja, čia šitas taip. Dabar žiūrėkit, tą pačią dieną balionas su kontrabanda prie balto tilto. Vat man toksai įspūdis, jau taip jau kraštutinai, kai žmonės taip jau reaguoja audringai, jie sako, valstybė byra. Ir iš tikrųjų nefunkcionuoja, jinai nesuveikia. Ir tie balionai važiuoja ir važiuoja. O ką daro ponio Bilotaitė, tai jinai naują kostiumėlį siuvasi, dabar kokį? Dabar žiūrėkite, ką daro tiek ponio Bilotaitė, tiek dėja ir Loidos Kaščiūnas. Taip. Jūs paimkite kiekvienos dienos spaudos konferencijų grafiką ir matysite, šiandien dronai, vakar dantys pristatomi, poryt, ten kažkoks komendatūros, už poryt, vėl tas pačias priedangas, kurios net slėptuvėje yra, gėda būtų rodyti, jinai vėl su Vilniaus mero vaikščios lipdukus klyjoja, tai tiesiog daro piarą, o pasirodo, kad tie balionai jau skraido čia vos nemetai laiko. Netgi nacionalinio saugumo komiteto nariams, kuriuos aš su, tai buvo naujiena, kada čia tas įvykis pirmas žiniasklaidos buvo paskelbtas. Koks mastas pasirodo yra, kurį mes nežinojome. Tai taip. Apie ką mes kalbame, kad šiandien dar išneka, ką čia reikia daryti, nors jau tu vis tiek esi teisiniai valstybėje, kuri turi ginti savo valstybę. Yra poįstatyminiai aktai, yra valstybės sienos apsaugos tarnybos vado patvirtinta instrukcija, kaip reikia numušti bepilotį orlaivį, droną vadinamą. Balionui reikia atskiro įstatymo. Tai jeigu priimsim balionui, atskris kas nors su kokiu nors aitvaru, vėl įstatymo reikės. Taip, tai rodo valstybės bejėgiškumą, absoliutų bejėgiškumą. Ir svarbiausia, tai yra rodo ponios Bilotaitės visišką neprofesionalumą. 4 metai kančios yra. Ir dabar, jeigu tai cigaretės skraido, tai yra pasityčiojimas. Taip. Mes šnekame apie tai, kad reikia didinti, ne mes šnekam valdantieji mokesčius gynybai, o kontrabanda cigarečių skraido į Lietuvą 100 balionų. Tai gerai, kurie yra paimami, o kurie ne. O jeigu vietoj cigarečių būtų pritvirtintas sprogmenys, jis 20 kg gali kelti. Įsivaizduokit tokį ekvivalentą trotilo paruošto. Taip. Ir prie sienos nuotoliniu būdu suveikimą padarant. Į Vilnių atskristų, kokia pagal kada kryptis tai yra iš vienos pusės, iš Baltarusijos, kokių nors 50 arba 100 va tokių vietų. Kas čia įvyktų? O kas čia įvyktų? Jūs galit pasakyti mastą, tai jeigu chaosas, ten būtų kažkas... Tai būtų, mes turėtume tokį kolapsą, kada pradėtų žmonės bėgti iš miesto, kur mums čia pasakoja, kad čia viskas labai gerai ir išvažiuoti neina, kad tėlė mes čia vienas kitą sutryptume. Ir jie dabar svarsto dar vis toliau dar svarsto, ką čia dabar reikia daryti. Vieni negali nes per aukštai, kiti negali nes per žemai, treti neturi kažkokių instrukcijų, tai yra pasityčiamas iš valstybės. Net ir ginkluotė yra, kuri gali šitos vadinamus balionus naikinti. Ir yra toksai daiktas, kurio galima numušti, nes jie aiškina, kad balioną jie prakirdyti negali.
palaukite, tikrai mes jau čia nesame, kad turbūt tikrai nereikia iš prieš lėktuvinės gynybos įrankių ir ginkluotės tą daryti, bet na, yra netgi, turbūt medžiotojai pasakytų kiekvienas, yra ilgavamžiai ginklai, kurios taip pat turi mūsų VRM tarnybos, kurios gali būti naudojamos su specialiais užtaisais, kur gali viską padaryti. Yra skirti užtaisai, kurie pramuša automobilio langą, išteškia ten visokius tai skyštus ir dažus, kad nematytų. Na, tų rinkoje netgi yra, bet ir tai, kas turi arsenalę, tai tikrai galima panaudoti ir matyti. Negalima taip bejėgiškai žiūrėti. Kalbant o apie gali tai, būti, žiūrėkit, yra kita versija. Nu, tokia ciniška versija, kad kai tik tai ateina konservatoriai, sako, kiti politikai, tai iš karto užlūžta tie visi rentgenai ant sienos ir tas tai, kad jie žinojo beveik metus, kad šitas cigarečių kontrabanda eina ir nieko nedarė. Tai arba čia yra piktybinis neveikimas, arba bendrininkavimas, bent jau, nu, žiūrint taip jau. Tai aš manau, kad yra tiesiog, sakau, neprofesionalumas ir neveikimas. Tiesiog bandymas nuslėpti, kaip visada. Žiūrėkit, nu, kiek laiko tai buvo slėpiama. Kol žiniasklaida neparodė, tada pradėjau kalbėti, kad čia yra, žiūrėt, kokia problema dabar. Posėdžiai, čia susitikimai, pasirašymai sutarčių, žinot, ten vien su kitu bendrauja, ten pasirašinėja, vėlgi spaudos konferencijos. Na, bet realiai tas jau seniai turėjo būti spręsta ir pamiršta. Ir kol to nėra, tol aš, aišku, ten tų cigarečių kiekis galbūt, nu, mes nežinome net realiai kiek, jeigu tikrai pasakius, niekas nežino, kiek jų pasiekė galutinį tikslą. Tai renginai sustatyti, tvora pastatyta, viskas tvarkoje, bet vėlgi, prie renginų dirba žmogus, tai yra žmogiškas faktorius, čia skraido žmonės, pareigūnai, tie pasieniečiai, jie, na, tikrai, vėlgi, žinodami, kad jeigu ten kažką tai peršaus ir ten dėžė nukris kam nors ant galvos, tai tas pareigūnas atsidurs teisėjų suole. Tai jie laukia savo vadovybės nurodymo, pasieniečiai laukia politinės vadovybės nurodymo, kaip ir buvo su migrantais. 2 savaitės jie laukia. Kol buvo visiškas chaosas, pasimetimas, jūs galvojate, bilotaitai nusprendėte atstumimą daryti? Ne. Ką? Tai yra valstybės sienos apsaugos tarnybos pareigūnai neapsikentė tą pradėjo daryti. Ir tik po to tai buvo jau įforminta dokumentu. O tai čia naujiena. Taip, o tai buvo pasimetimas. O medalius susikabino bilotaitę. Tai buvo pasimetimas 2 savaitės totalus, ką daryti. Taip. Tiesiog kaip ir dabar. Viskas. Bet ką, rinkimai vyksta, tai geriau eiti, vakliuoti kažkokius lipdukus, vėl mums kalbėti 3rd kartą, kaip minėjau, apie priedangas, kurių nėra, slėptuvių nėra, ir bandyti laimėti rinkimus. O čia pagrindinis tikslas yra. Ir dar skleisti tą naratyvą. Kokią garantiją mums siūlo, žiūrėkite. Sako, garantija, laikai nėra mūsų garantija. Jokios garantijos čia nėra, jeigu oro balionai skraido po Lietuvą, kur nori. Aš sakau, matyti reikia, bus neveiklumas tol, kol jis nenusileis vyriausybės kieme. Bet ir tada atsidarys, gal ir pradės rūkyti. Aš noriu dar jūsų paklausti o tą neadekvatų reagavimą. Pavyzdžiui, ta Irma Gajauskaitė. Nu gerai, jinai priešniekėjo visokių dalykų. Bet, va, pavyzdžiui, dar baisesnių dalykų Ramanauskas greitai priešniekėjo. Ir Ramanauskui bylutė iškelta, bet jisai ir laisvė. Šita teta yra areštiniai. Dėl, ir byla iškelta dėl riaušių. Nu, žinokit, nežinau, aš tikrai tos informacijos ir detalių man tai naujieną pasakyti. Man toks įspūdis, kad mūsų teisėsaugai bent požiūrė, kaip jisai sakė, politikas jisai yra. Tai jisai žino, kaip reaguoti, kai žmonės kalba ne tai, ką reikia kalbėti, ne? Kai nepatinka bilotaitė. Bet kai va toksai atvejis, kaip šaudimas į pareigūnus, kuris jisai lakstė ir sakė, oi, greitai žiūrės rungtynę Žalgirio. Nu, toksai, šiek tiek. Tai jisai ten nesupranta, kokios bėdos yra. Čia teta jau uždaryta, viskas tvarkoja. Aš tikrai, matot, neturėjau dar galbūt galimybės pasiskaityti. Nu, šitaip skelbia, kad byla dėl riaušių. Jo, tai byla yra, bet dėl sulaikymo, bet kokiu atveju. Jinai sulaikyta, jinai raštiniai. Teismo sprendimas turi būti. Tai jeigu bus prašymas. Žinokit, nieko, nei VRK sprendimo nieko, jinai tiesiog areštinė atsidūrė. Šiaip žiūrėkit, yra, žinot, aš dabar madinga žodžiu, žiūrėkit. Žiūrėkit, tai sulaikyti asmenį, taip, kaip 48 valandom, galima tuomet, kada jisai užkluptas yra nusikaltimo darymo vietoje. Taip. Tai jeigu čia buvo pasakyta kažkas, tai turėtų tokiu atveju tiesiai kreiptis į teismą, sulaikyti iš karto į teismą ir teisme spręsti klausimą dėl kardomosios priemonės. Taip. Bet čia tavo praktika tokia įdinga, 48 valandom užsidaromai, per tą laiką mes kreipsimės į teismą. Tai
nežinau, tikrai, gal ten buvo... Tai čia dar neliečiamybė kažkokia, nu vienu žodžiu, tokia... Gal ten buvo kokie nors realūs veiksmai, vėlgi mes nežinome, gal ten jau buvo paruošta kažkas, tai ten sprogmenys, ginklai ir kuokos ir peiliai. Jinai kalbėjo ir pasakė tą, ką pasakė viešame. Reakcijos turi būti, nesvarbu, kas pasakytų, ar konservatorių partijos narys siūlo šaudyti, ar ten, jeigu čia sakyt, Gražulio atstovas kelti riaušės, turi būti reakcijos, bet jos turi būti. Ir sakė, reikia eiti prieš juos jėgą, todėl, kad čia jokie rinkimai nieko nepakeis. Va taip jinai sakė. Nu, žinai, kad, nu, daug žmonių yra tą sakę, bet nei vienas dar nebuvo areštiniai už tokį pasakymą. Ir dabar jinai garsi politikė pasidarė vietoj to, kad... Negaliu komentuoti, nes tikrai neskaičiau nei ką sakė. Neturi to aplinkyvių, bet sakau, jeigu jau tokie veiksmai imamasi, sulaikymas vadinasi, turi būti pagrindai, tikrai daroma rimta, sunku nusikaltimą. Taip. Dabar žiūrėkit, dar vienas. Nu, vat, kalbant apie pasitikėjimą teisės, jeigu mes pradėjom nuo to žiauraus įvykio, kada žmogus nužudytas buvo vakar, bet dabar žiūrėkit kitas atvejis. Ne? Jūs paaiškinkit man. Vat irgi Bilotaitės įtakos sferoj. Vaikšto su apykoje Šarūnas Stepukonis. Vaikšto, sako, kontroliuoja jį ten kalėjimų departamentas. Visi žino, kuris jį tuo metu, kiekvienu metu yra. Ne? Taip turėtų teoriškai būti. Bet į laiškus teismų ir į kvietimus prisijungti prie posėdžio, jisai neatsako. Bet kaip taip gali būti? Taip, kodėl Bilotaitė elementariai, bet kurioje civilizuotoje šalyje Bilotaitės, jų Bilotaitė garantuotų asmens su apykoje apykoje tai dėl to, kad nu, šitas teismas vyksta, tai jisai padarė kažkokias veikas, kad jisai dalyvautų teisme, jisai per akimirką, Amerikoje jisai būtų paimtas už čiuprinos ir būtų pristatytas tą pačią akimirką. Čia teismas atidėjo po rinkiminiam laikotarpiui. Nu, tai vat ir pasakyti atsakymą, bet šiaip esminis paprastas dalykas, kardomoji priemonė parenkama, atsižvelgiant į tai, kokia nusikalstama veika padaryta, ar asmo gali daryti įtaką savo buvimu, sakykime, laisvėje kažkam, tai ar jis gali slapstytis ir panašiai. Ir viena iš tų priemonių iš tikrųjų yra tai, kad jeigu jisai na, vilkina teismo procesą arba vengia atlikti tam tikrus iki teisminio tyrimo veiksmus, tai situacija paprasta, tiesiog kreipiamasi vėl į teismą ir prašoma, kad ta kardomoji priemonė būtų pakeista į kitą, susijusią su laisvės apribojimu. Ir tada bus paprasta, į teismą atveš iš izoliatoriaus arba pasijungs nuotolį ir procesas bus įvykdytas. Bet, na, matyt, galbūt tas žmogus gali pasakyti tai, kas čia dabar trukdytų ginti ir auginti kažką tai. Aha, vat kalbant apie šitą, tai kaip čia teismuose gali įvykti tokie sprendimai? Viena vertus teismas, kaip kažkas, žiūrėk, netėjo. O, ir lygiai taip pat Bilotaitė spaudos konferencijos nerengė. Kur jisai yra? Jau dabar sklinda gandai, kad jo čia nėra Lietuvoj, kad jisai irgi paleistas atostogauti, kaip Bartoševičius. Bartoševičius taigi dabar jau pasą atgavo, matai, rinkimai jisai turi teisių. Įtariamas pedofilas turi didelių teisių. Kiekvienas balsas konservatorių partija yra labai svarbus tikrai šituose rinkimuose. Tai taip, net ir, kiekvienas net ir tokiu, balsas. Net ir tokiu būdu leidžiama balsuoti. Ne, žiūrėkit, teismas iš tikrųjų, ir tai yra matyti, jeigu tokie procesai vyksta, net nebejoju, kad teismas kreipsis ir ne teismas turėtų, aišku, ir teismas tą gali padaryti, bet jeigu yra vilkinama byla ir žmogus tiesiog nedalyvauja posėdžiuose ar netlieka kažkokių tai veiksmų, kaip minėjo, vienintelis būdas yra pakeisti kardomąją priemonę ir tai labai greitai įsisprendžia. Ir ne, bet tai atveju... teismas tik tai atidėjo, niekas į nieką nesikreipė, jie į teisėsaugą nesikreipė, žinodami, kad jisai vaikšto su ta apykoje. Ne, tai viskas normalu, tikrai reikia šia pagirti šiuo atveju teismus, ne šitą bylą, kad tų visų suėmimų tokių lengva ranka nebedalina. Nes vėlgi, ką mes bekalbėtume, iki teisminio tyrimo institucijose na, turi dar tą savybę užsidaryti ir tada žmogus tikrai patiria nuo tokias sąlygas, ypatingai tas, kuris na, pirmą kartą ten pakliuvęs tokias, kad jis ne visi ir atlaiko psichologiškai. Bet tai kaip mokytoja Astra, teismas labai greitai pasisodino į šitą ir kalėjimų departamentas jos dalyvavimą teisme garantuoja iš narvo. Tai yra, jinai per grotą šneka.
Nes bet kurioj, net banditus atidaro ir jie dalyvauja kaip civiliai asmenys, be, vat kaip mūdą būdų šnekame. Čia politiniai byloje mokytoja Astra užgruoto dalyvauja teisme, teismo sprendimu. Ne, tai vėlgi sakau, čia reikia linkti. Džiaugiuosi teismais, kad suėmimas arba tas laikinas sulaikymas yra skiriamas gerokai mažiau negu buvo anksčiau. Dabar kokiom sąlygom, kokiom aplinkybėm, vėlgi byla, bylai nelygu, ar konkrečios bylos aš tikrai nenorėčiau komentuoti, bet faktas, jūs matote, net ir asmenys, kurie, na, jau kalbant apie tos, kurie kaltinami nužudimo bylose, tai dažniausiai jie teismo posėdėje būna izoliuoti arba stiklo pertvarą, arba, ten, kaip to sakėte, grotom, bet netgi ir kalbant apie kai kurias labai sunkias veikas, kas susiję su organizuotų nusikalstamumu, tai net irgi matom, kad sėdė kaltinamieji tiesiog paprastai kaip tam kaltinamųjų pusėje skirtoje patalp vietoje. Tai, nežinau, aš konkrečios bylos tikrai nekomentuosiu, nes aplinkybių nežinau. Jau jūs pasisakėte dėl Bartoševičiaus, čia labai išmaikštų pasakyti, kad kiekvienas balsas svarbu, bet tai jam gražinti asmens dokumentai, taip toliau, o žmonėm po to kaip pasitikėti teismais? Aš čia lyginu bylas politinė, viskas tvarko, žino, ką daryti, reikia užgruotų, kad sudėtų areštiniai, kandidatė turinti neliečiamybę, viskas tvarko, čia viskas gerai. Nu, kai mes turime be kažkur tai prapuolusi Stepukonį, pavogusi tokius pinigus, susijusiu su valdančiaja šeima tiesiogiai. Ir Kasčiūnas mums aiškina, žinote, pavargsta tas Landsbergis, žinote, atsakinėti, jisai dėl to pasitraukia. Ir aiškina tas pats Kasčiūnas, kurį jūs kartais girėte, kad viskas gerai su jų pinigais. Su teisėtai uždirbti viskas tvarkoj. Na, aš manau, kad tiesiog dabar daugam iš Tėvynės sąjungos tokių dar žmonių, ypatingai iš to krikščioniškos sparno, jie kalba ne tai, ką galvoja, bet rinkimų metu suformuotam naratyvui. O kalbant apie tą istoriją, ką jūs paminėjote, tai, na, žinau, tai yra ironija, bet yra paradoksali. Mes jau pamiršome labai greitai tą istoriją, kada buvo bandom apskritai išsukti jį nuo tos politinės atsakomybės. Viena iš jų dabar yra ministrė. Taip. Pamirštame tokius dalykus labai greitai, tų istorijų skandalų dabar niekas neminė, bet tai buvo požiūris didžiausios politinės partijos į vat šitą problemą. Ir dabar, aišku, aš tikrai nematau problemos matyti, jisai ten yra kontroliuojamas, galbūt ta pačia piko, aš nežinau, kokia ten sankcija pritaikyta yra. Na, rinkimai sekmadienį pasibaigs, dokumentai grįš atgal. Čia Bartoševičius be apykojas. Bartoševičius niekada nepatyrė jokio smurto. Na, tai vėlėka tas dokumentų paėmimas, mat, jeigu žmogų paleido palsėti į Italiją, nepabėgo, sugrįžo, tai iš rinkimų apylinkės turbūt gal irgi nepabėgs. Nežinau, sakau čia, bet pas požiūris. Pas požiūris, sakau, simptomatinis, ką aš ir pasakiau. Kiekvienas balsas, įsivaizduojate, net ir toks reikalingas. Reikalingas. Čia jis turbūt nebalsuos už opoziciją tenai atėjęs. Spėju, kad ne. Ir aš spėju, kad ne. Dar vienas dalykas, vat, man užkliuvo tas Kasčiūno aiškinimas dėl Landsbergio žmonos turto. Aš viešą informaciją. Yra toksai verslininkas Vidas Daugėla, kolega Augustėjos Landsbergienės, kuris greta savo namų įsirengė baseiną iš valstybės dotacijos gaunančios viešosios įstaigos ten Vilniaus inžinerijos ir technologijų licėjaus lėšų. Ir ginčiamasi ten dėl 18 tūkstančių maždaug tokio dydžio pinigų. Mes rodėm, ir aš galiu vėl jums atsiųsti viską, ką nupirkom, už dyką perduosim Seimo nariams. Austėjos Landsbergienės UAB Kibirkštis gauna 4 milijonus dotacijų per 2 metus. Iš tų pinigų yra išsiemama beveik tiek pat dividendais. Ir per tą laiką įsigijama du būstai. Vienas Vilniuje pasistatomas milžiniškas, kitas Graikijoje. Ir bylos nėra. Čia kaip yra? Kodėl nėra? Nes visiška analogija tokios pat situacijos. Statosi namus turtėja iš valstybės lėšų. Na, dėl to, kad čia yra įdinga praktika, kurią naujas Seimas turės nedelsiant pakeisti. Nes jeigu kalbame apie švietimo įstaigas... Bet ten baudžiamoji, atsiprašau, Daugėlai baudžiamoji byla. O čia nėra. Tai grįžtant prie to sisteminio klausimo, tai tiesiog jeigu jie nori, ir jeigu valstybė reikia, o matyt, kai kur reikia, nekalbu apie šitą
atskirą mokyklą, tų privačių ūkdymo įstaigų, tai jos turi būti nepelno siekiančios įstaigos. Tiesiog kaip ir dabar yra daugybė privačių mokyklų, kurių steigėja, sakykime, arkivyskupija, kur nesiekianti pelno organizacija daro labai prasmingus darbus, tėvai simboliškai dar kažką tai dasimoka, kadangi, na, negali ir ten simboliškos tos priemokos, taip, iš tikrųjų. Labai simboliškos priemonės, tikrai priemokos, labai simboliškos. Ir, o čia tūkstančiai. O čia yra, tai va tai, koks sprendimas turi būti, negali būti čia pelno siekiančios organizacijos. Arba jos gali siekti pelno, tada be valstybės paramos jokios. Tai yra tas krepšelis neturėtų važiuoti paskui klasę. Dabar dėl šitų istorijų, na, žiūrėkit, palikėme mes jiem dabar pauzę. Sako, čia rinkiminis kažkoksai tai padarytas, žinote, prieš rinkimus va padarė. Po savaitės rinkimai pasibaigs. Nebebus rinkimų ir toliau matyt procesas judės. Aš tikiuosi, kad judės į priekį. Dabar nesuteikim galimybės dar kartą tapti, bandyti tapti aukomis, kad čia mus persiūkė dėl to, kad rinkimai yra. Jie greitai pasibaigs. Na, neteisėtas praturtėjimas baudžiamajam kodekse įrašytas kaip nusikaltimas, o ne kaip persekiojimas. Ir iki šiol paieškos vadindavosi, kad tai yra... Aš nežinau, aišku, dar kolegė Širinskė negavo kokį nors atsakymą iš prokuratūros, jinai kreipėsi. Dar nieko negavo. Tai va, tiesiog gal matyti ir gerai, kad gal negavo, nes vėl tai būtų suversta su rinkimais, bandoma pritraukti, nors tiesiog... Na, su rinkimais nieko bendro nebuvo, kad jūsų buvo tyrimas, buvo Lietuvos ryto tyrimas, va, tiesiog išėjo ta informacija, dabar sako, jūs politikai nereaguokite, nes rinkimai yra po rinkimų. O tai dabar tos reakcijos buvo, o dabar atsakymai galbūt tiesiog po rinkimų ir nieks negalės kaltinti, kad čia kažkokia tai rinkiminė kampanija yra. Dabar mūsų televizijoje, dabar mes... Pereinam šiek tiek į tokią ateities dalykų, kalba apie ateities dalykus ir vieną temą rinkiminę šitame interviu. Mūsų televizijoje valstiečiai nekartą kalbėjo ir labai aiškiai, kad jūs nuslėpėte nuo pono Karbauskio planus 20% Igničio akcijų paleisti į rinką. Jis labai aiškiai sakė, kad yra buvo jūsų apgautas ir dabar Agnė Širinskinė paskelbė tuometinio finansų berods ministro laišką, kuriame aprašytas būtent šitas planas ir kurio antras adresatas yra būtent Ramūnas Karbauskis. Pagal įstatymą jums privalau suteikti teisę atsikirsti tą informaciją, kuri buvo skelbiama. Tai yra melaginga informacija. Nes geriausiai tai pasakė dalį tos informacijos Agnė Širinskinė, kuri tuo laiku buvo dešinioji ranka Ramūno Karbauskio ir tikrai ne tai, kad skaitė visus tos laiškus ir informaciją, bet ir dar pasakydavo, ką būtinai reikia paskaityti. Tai yra, jeigu jau žmogus neskaito portalų, nes tai buvo parašyta visuose portaluose, buvo paskelbta, kad sudaroma darbo grupė, buvo paskelbta, kaip darbo grupė kokį tarpinį sprendimą priėmė. Buvo finansų ministerijos siūlymas leisti. Vyriausybė priėmė sprendimą, kurių posėdį dalyvavo Aurelijus Veryga, jeigu kalbant apie valstiečius. Toliau yra energetikos komisijos protokolai ir posėdis paskelbtas, kuriame daugumą turėjo valstiečiai. Toliau yra finansų ir biudžeto komiteto pirmininkas Valius Ąžuolas, kuris vykdė parlamentinę kontrolę tame tarpe Igničio, kadangi finansų ministerija buvo jų parlamentinės kontrolės riba. Yra, turbūt Agnė gal pateikė, gal ne, LVŽS frakcijos posėdžio darbotvarkė, kuriame tas klausimas buvo pristatytas. Tai pasakyti, kad aš nežinojau, tai yra tikrai visiška melas, neteisybė. Jau nekalbu apie tai, kad svarstant net ir tų metų biudžetą, visuomet buvo ieškoma, kaip pakelti, kas rūpėjo, sakykime, tuometiniam komiteto pirmininkui kultūros darbuotojų atlyginimai, tai va, tos lėšos irgi buvo ieškomos iš valstybės įmonių dividendų, kad jos sėkmingai dirbtų ir galėtų tie dividendai būti panaudoti ir tokiems tikslams. Tai yra tiesiog pasiimta tokia, suprantate, linija, kuri man tai keista. Kas buvo padaryta gerai, tai padarė valstiečiai, nors jų vyriausybėje minimaliai buvo, sakykime, čia jau detalės, balar nematė, šiandien noriu istorijų kalbėti. Kas blogai jūsų vaizdavimą, arba kur klaidos, tai padarė Skvernelis. Nu, jisai tai jūs ten giria. Bet žiūrėkit, mes kartu jisai... padarėm ir gerai, kartu padarėm ir klaidų, na, tokia situacija tada buvo. Dabar aš noriu jūs paklausti, iš to išeinant, jisai gavo tą laišką, jisai pasakė ne? Jūs girdėjote iš jo pusės? Aš girdėjau vienoje
kažkurio tai laidoj, kad jis sakė, jis laiškų neskaitė. Bet jis dalyvaudavo frakcijos posėdžiuose. Tai buvo dalykai aptariami, sakau, frakcijos posėdė, tai buvo taip. Tai mes galėjom to nedaryti, nes tai buvo finansų ministerijos klausimas, net ne vyriausybės. Ir buvo, pasakau, paskelbti visi sprendimai. Prezidentūros atstovai dalyvavo toj darbo grupėje. Ir buvo svarstymai, trys alternatyvos. Sakau, finansų ministerija bent du kartus, jūs matėte tą ataskaitą, bet dar prieš tai buvo, taip pat atėjo, man atrodo, viceministrų lygmenyje, kur buvo tas klausimas pristatytas. Visi šitie klausimai, jie visą laiką būdavo aptariami, nors ir nereikėjo mums to daryti. Nes dar kartą pabrėžiu, tai buvo finansų ministerijos kompetencija. Vyriausybė posėdėje tik tai pritarė darbo grupės siūlymams, o įgyvendinimas visas buvo jau ministerijos, bet ir apie tai buvo supažindinta, tik tai dabar tiesiog patogu apsimesti, na, tuo, kad aš neskaitau, nežiūriu televizoriaus, neskaitau portalų, nedalyvau frakcijos posėdėje, apskritai manęs niekur nebuvo, nieko nežinau, nieko negirdėjau. Žinot, kaip tam Pabedinsko reportažė, nepažįstu aš tų draugų ir jie mane draugai. Žiūrėkit, dar vienas klausimas yra iš tos ateities. Šakalienė krašto apsaugos ministrė. Jūs dalyvautumėt tokiai vyriausybei? Reikia trūta, dabar, man atrodo, mes turim kalbėti, nežinau, kada jūs rodysite, ką mes kalbame, bet dar bus ir antras turas. Žiūrėkite, mes visi turbūt turim strateginį tikslą, kad šita valdžia pasikeistų ir suformuotų centro kairės vyriausybė. Jeigu pastebėjote, bent jau iš mūsų partijos, iš mano elgesio ir debatai viešiai, kur yra jokio blogo žodžio apie opoziciją nėra. Kartais tenka atsakyti, dėja kai kurių žmonių, kurie nedalyvauja rinkimuose. Kartais tenka atsakyti, bet su jumoru ir su šmaikštumu tam tikru. Nu, negali kelti žmogus sąlygas kitai politinėje partijai, kas ten kur gali būti, kur negali būti. Tai aš manau, kad šiandien mes turėtume tokį tikslą ir neduokime konservatoriams dar vieno peno, kad mes čia dabar kažkokias tai pavardės kritikuojame. Aš manau, žiūrėkite, jeigu susiformuos, vėlgi tas, žiūrėkite, matot, kaip čia limpa visiems. Jeigu susiformuos centro kairės vyriausybė, jinai neturės galimybių tenai paskirti žmonės, ką padarė šita vyriausybė, kurie atėjo, žinot, iš niekur. Nepasiruošę, ne profesionalai, be kompetencijos, be žinių. Jiems reikės dirbti iš karto. Tai jau ten žmonės bus ne tie, kurie norėtų politiškai, čia gal, žinot, ateisiu, pasimokysiu, nebus laiko. Tai me tarpė ir krašto apsaugos ministerija, labai svarbi. Tai yra derinama su Respublikos prezidentu. Taip. Ir čia turi būti surastas kompromisas žmogaus, kuris šiandien ateina ir dirba. Turi gebėjimus ne tik tai teorinius, bet praktinius, gebėjimus vadybinius. Vadovavęs yra su vadovavimo patirti dideliems kolektyvams. Valdys 2,5 milijardo Taip. Eurų. Įsivaizduojat, ką tai reiškia? Didžiuliai pinigai. Tai yra kosminiai pinigai. Ir tai yra atsakomybė. Tai va, į tas visas pozicijas turės būti paskirti žmonės, jeigu tai bus koalicinė vis tiek vyriausybė, ir matyt bus ieškoma ne tai, kad aš tos ministerijos norėčiau ar kitos. Tiesiog sudėta va, tos kandidatūros, kurios yra galinčios šiandien pradėti dirbti, ir pažiūrėkit, mes šiandien turim stipresnį žmogų švietime, tai tas švietimas tegul tenai būna tos partijos. Jeigu mes turime stiprų krašto apsaugos sistemoje, tas žmogus, tai aš tikiuosi, kad bus tokia vyriausybė. Visais kitais atvejais dalyvauti vėl tokio stiliaus arba tipo vyriausybė, kuri buvo dabar, gėda, tai tikrai nereikia veltis tada į koaliciją. Į tą žaidimą. Dabar pradėsime dar keletą klausimų, kuriuos jau ištransliuosime rinkimų apylinkėms susidarius. Dėl to aš dabar tiesiog pakviesiu žiūrovus jungtis į mūsų tiesioginį eterį, kuris vadinasi Stum, gimdyk naują valdžią Lietuvą. Va, tai mes susirenkam 9 valandą sekmadienį vakare ir tada jūs išgirsite tai, ko aš dabar paklausiu Sauliaus Skvernelio. O šiandien aš su jumis atsisveikinu. Iki. Dabar antroji mūsų pokalbio dalis, kurios aš negalėjau paklausti, nu, dėl Žiūrėkit. Žiūrėkit. Čia tai žiūrėkit yra geras. Va, tuoj, aš prasukau čia gerokai. Žemaitaičio stabdymo politika.
Landsbergis labai žavėjosi, sakė, kad labai jam pavyko, bet iš principo jinai padėjo vienintelį dalyką. Jinai padėjo Žemaitaičiui užsiauginti reitingą, kuris yra beveik lygus dabar Blinkevičiūtės. Tam paklaida jos skiria. Ir dabar pabaigoje jis įėmasi plano B, jūs pradėjote būti bučiuojamas į vairias vietas ir aiškinant, koks jūs, kaip reikia balsuoti už jūsų technokratus ir taip toliau, čia tapino tas pabučiavimas. Aš labai gerai prisimenu, kaip mano laidoje, aš ko nenuvirtau nuo kėdės, kada Bakas iš karto po rinkimų, kada jūs pirmą kartą laimėjote su valstiečiais, pradėjo aiškinti, kad geidžiama koalicija, pirmoji koalicija buvo su konservatoriais, tikėtina. Jo. Ir tą patį man sakė pono Karbauskio artimas šeimos narys, kuris turi jam didžiulį įtaką. Ką jūs į tai? Ar įmanoma jūsų socdemų, liberalų, Laisvės partijos, va tokia, ta kažkokio pavidalo, pavyzdžiui, be konservatorių vaivorykšti? Neįmanoma sumatyti su Laisvės partija ir su konservatoriais. Konservatoriai tikrai čia matyti, jie taktiką tą buvo paėmę ir ką jie moka, tai moka trolinti ir greuti. Tai opozicijos jų buvimas yra tikrai, reikia pripažinti, va tą jie išmano. Efektyvus. Bet kurti negali nieko. Tai va dabar tie pabučiavimai tokie mirties socdemame eina, paskui pamina dar vieną kitą partiją, bet kada tai dar pradeda kalbėti vienos iš politinių partijų pirmininkas, kad socdemai yra konservatoriai, Žemaitaitis yra konservatorių projektas, mes tai esame liberalai arba irgi konservatoriai, tai žmonėms kas kalama. Kad galbūt ir bus kažkokia tai, bet jeigu žiūrėtume faktus, tai mes galiu aš pasakyti dėl savęs, mes tikrai neplanuojam ištiesti rankos konservatoriams ir galbūt tas tokia lentelė palyginimas bus paskelbta, jau mes kada kalbamės, kad irgi kaip jie padarė, kas čia nenori būti, kokios partijos atvirai pasakė, kad nebus koalicijos Žemaitaičiu, tai mes irgi pabandėm padaryti, kokios partijos tikrai pareiškė, kad nebus koalicijos su konservatoriais. Pažiūrėsim, ar tas veiksmas mums čia pavyko ar ne. Bet faktai kokie yra? Tai faktai yra tokie, kad taip, jūs 16 metais, aš vat būčiau žinojęs, kad toks klausimas būčiau parodęs jums juodraštį, kur buvo mano Ramūno Karbauskio, Remigijaus Šimašiaus ir Gabrieliaus Landsbergio preliminarų susitarimai. Taip, net ir siūlymas buvo. Tarp kitko. Taip, yra tas ištirtos juodraščius, kai buvo ten kalbamas, kaip ten tas proporcijos turėtų dalintis, kas kokiuose ten teorinėse pozicijoje, tai tuos juodraščius man perdavė kolegija iš LVŽS, kuri dabar jau su mumis. Ir ten tada netgi prieš rinkimus jau siūlė pasirašyti ketinimų protokolą. Prieš rinkimus, prieš pat pirmą turą. Bet tada Ramūnas pasakė, kad palaukim rezultatų. Ir taip praktiškai mes visi jau, kas tenai dalyvavome, buvo kaip ir teoriškai aišku, kad tikrai socdemai nebus koalicijoje ir bus koalicija su Tėvynės sąjunga ir liberalų sąjūdžiu ir valstiečiais. Tai buvo labai realu. Po to, kada smūgio netlaikė Gabrielius Landsbergis ir pamatė, kad po vienmandačių patyrė fesko visišką, taip. Tai tada ir pasikeitė matyti tą dėlionį ir atsirado vėl socdemai. Tai ar dabar taip gali būti vėl su LVŽS, aš tikrai nenoriu elgtis taip, kaip elgėsi jie opozicijos kitos atžvilgių, bet kalbėkime apie faktus. 2010 metais, kovo mėnesį, Ramūnas Karbauskis išgelbėjo Andriaus Kubiliaus vyriausybę, pasirašydama susitarimą su Permainų koalicija dėl labai konkrečios litų dar tada sumos žemės ūkių skirtos. Kurios didelė dalis ir nuėjo jam. Tai va dabar tikrai nespekuliuosiu, bet o jeigu vėl bus kokios nors sąlygos susitarimus dėl kažkokių tai paramų, ar tai bus ar nebus. Aš tikiuosi, kad tai nebus, bet kas gali padėti. Dar yra vienas tas tyrimas, kuris rodo, kur ten yra trijulė, tokia maždaug tais pačiais reitingais. Blinkevičiūtė, Žemaitaitis ir jūs. Nu, ten jūs vienas nuo kitos skiriatės per 4% beveik, kas yra tokia labai, labai nedidelė nesminė dalyka. Jeigu jūs praeinate, dabar jau aiškės šiuo metu, kai šitas interviu bus, jau aiškės, kiek kas ten ko gavo, bet jeigu jūs būtumėte, vat, jums realu šitokio, jūs jau kalbėjot, pavyzdžiui, su ponia Blinkevičiūtė, kad premjeras yra Skvernelis. Ne, nes tikrai, ten, pavyzdžiui, ponia Blinkevičiūtėgi labai nori likti Briuselį. Čia būtų jai idealus variantas.
Ne, žiūrėkit, man atrodo, kad kol kas tokios kalbos būtų visiškai bevertės, nes tas principas pagrindinis ir ką prezidentas beje pasakęs, kurį mes tikrai gerbiam ir palaikom, jo ta pozicija dabar prieš rinkimus tikrai labai stipri, galbūt ne visos partijos to džiaugiasi, bet iš esmės tai yra pasakymas, kad tikisi centro kairės naujos daugumos, labai stiprus palaikymas yra. Tai ta partija, kuri gaus daugiausiai balsų, jinai turės iniciatyvos teisę ir kviesti partnerius ir kalbėtis apie pozicijas. Bet kaip taisyklė, nuo kitos turbūt teoriškai tik tai galima kitaip svarsyti, kas daugiausiai gavo, tas ir turi prisimti atsakomybę ir deleguoti ministrą pirmininką. Tai tokių pokalbių nevyksta. Mūsų svarbiausias dalykas yra, galbūt du dalykai svarbiausi, tai yra gražinti pasitikėjimą, vėlgi valstybę, vyriausybę, Seimu ir suformuoti centro kairės koaliciją ir, aišku, ko geriau pasirodyti, kad taptume jau savarankiškai pirmą kartą parlamentinę partiją, nes visą tai šitie rinkimai mums yra pirmieji. Frakciją mes turime, bet jinai susiformavo kitais pagrindais. Hmm. Ir, aišku, mūsų tikslas, sakau, centro kairės, neradikali, patikima, solidi, veiksminga ir darbinga koalicija. Tai darome viską, kad taip ir būtų. O viskas jau dabar, jūs kai šitą laidą rodote, tai jau galbūt tie pirmieji skaičiai kažkokį tai matosi. Jau turėtų sukti. Bet jie dar negalutiniai. Bet aš noriu jūs paklausyti. Tai bus tik pusė darbo. Ar tik madienį bus tik pusė darbo padaryta. Taip, taip. Nes kita pusė Seimo rinks, tikiuosi, kad bus antriturai. Aš tikiuosi irgi. Nors ten, kas padaryta su kodeksu, tai yra nu, tokia kiaulystė ir tokia klasta. Aš labai keista, kad opozicija nespėjo sureaguoti ir kažkaip tai peržaisti to žaidimo. Atskira istorija, kad atskiros laidos verta. Mes ten turėjome kitas bėdas su tuo kodeksu tada, didelės, jeigu prisimenate, kai buvo bandoma mums dotacijos neduoti. Tai galbūt ir nebuvo atkreiptas dėmesys į tokius detales, kur buvo susikoncentruota. Na, į kitus. Bet čia jie padarė tokią kiaulystę, kad 20% gali išrinkti Seimo narį, 20% nuo balsavimo teisę turinčių. Čia yra toks spjūvis demokratijai veidą. Dabar žiūrėkit, kitas dalykas. Jūs paminėjot prezidentą, kuris pasakė irgi apie, kad Žemaitaičio net ministrų nemato. O jeigu jisai netyčia renka dabar daugumą, kad jeigu jisai pirmą partiją, jisai turi teisę be prezidento pradėti formuoti koaliciją valdančią? Turi. Jeigu prezidentui atnešamas Seimo narių sąrašas, partijų ir Seimo narių su parašais, kad yra 71 Seimo narys, kurie sudaro koaliciją, prezidentas neturi pasirinkimo, kaip tako koalicijai pavesti, bandyti suformuoti vyriausybę. Aišku, jis gali dėl kandidatūros ministro pirmininko turėti savo poziciją ir pasakyti, kad aš jos neteiksiu, teikti bet kokią kitą. Du kartus Seimas, jeigu nepalaiko, vadinasi, pirmalaikė rinkimai yra. Bet aš manau, kad ką mes bekalbėtume, vis tiek visi politikai prezidento žinias labai aiškiai supranta. Ir tas vėlgi bandymas susispirti, tai va buvo su konservatoriais, kad skirsim Landsbergį ir nieko. Pasibaigė kuo? Niekuo. Taip ir čia, jeigu tu pradėsi kišti, brukti žmogų į ministrus pirmininkus, kur prezidentas viešai yra pasakęs, kad ne, tai protingi politikai, jie tiesiog randa kitas alternatyvas. Yra Seime pareigybės įvairios, nebūtinai būti vyriausybėje ir turėti galias, sprendimo galias. Tai aš manau, vėlgi, kokį mes bendrą tikslą keliame visi. Ar turi būti pokytis Lietuvoje ar ne? Aš manau, kad pokytis turi būti ir ta didžiausia politinė partija turėtų šiek tiek palisėti. Kuri dabar ne, nes tas nuo žodžio pokytis, aš krūpčioju, buvo pokyčiai po pokyčių. Nu, buvo, bet realiai tai pokyčių ir nebuvo. Ne, nu, kai buvo griūtis, buvo taip, valstybės tai byrėjimas. Tai yra skirtingi dalykai. Va. Tai dabar pasakykit, Karbauskis rinkimuose nedalyvauja, sako, kad dalyvaus koalicijoje, bet ten neturi būti jūsų. Kieno čia yra strategija? Čia yra Karbauskio, ar čia yra Landsbergio strategija skaldyti tą centro kairę? Nu, tai jūs pagalvokite ir atsakymus turbūt rasite patys. Nu, kaip gali žmogus, kuris nedalyvauja rinkimuose, būdamas kitos partijos atstovas, spręsti kitų partijų vidinius reikalus? Tai jam Paluckas netinka ir jis nebus su Palucku, tai ką tada, bus su konservatoriais, jeigu Palucką socdemai pasiūlys? Ministrus. Nu, buvo to ministru būti niekada, bet dabar norėčiau būti. Pasakiau, kad
to vidaus reikalų, bet galvau, žemės ūkio. Nu, pareiškimai, nu, jie tikrai pila vandenį ant konservatorių, tą smagratį dar įsukinėjo. Ir jų tikslas gyvenas tėvynės sąjungos yra. Taip, kad žemai ta akcija būtų tokia, kad jie būtų ir suskaldyti balsus, ir nes ir tiesiog suformuoti centro kairės jėgos. Balsus, kurie va, ta, tai vienintelis jų kelias, vienintelis šansas išlikti, kad va, tokia situacija vyktų. O paskui, nežinia, kaip teismo procesai vaiksis, galbūt kažkam tai vėl iš Seimo reikės trauktis, ir tada žinos, kaip gaunasi. Tai čia žmonės, neapsigaukime, aišku, mes jau kalbame po pirmo turo, bet bus ar antras turas. Jeigu mes norime pokyčio gerąją prasme, tai antram turė irgi bus galimybės pasirinkti tarp centro kairės ir dešinės. Tai jeigu jūs galvojate, kad čia mes dabar kaip niekada gerai gyvename ir dar taip gerai negyvename, kaip dabar gyvename, ir dar ir jums tie žodžiai nieko nereiškia, kuris pasakė ministrė pirmininkė, įsiklausykime jie nors vieną kartą. Jeigu jums nepatinka, ką išrinkote, 24 metais išrinkite kitus. Nu tai paklausykim bent čia Ingridos Šimonytės ir padarykime tą, ką jinai prašė. Atėjo laikas, kada galima šitą padaryti. Jūsų įspūdžiai bendri apie šitą rinkimų kampaniją? Na, jinai yra... Kas jums įstrigo? Kokie jinai buvo? Man tai įstrigo tai, kad jinai buvo persmilta įvairiais debatais, kur teko tikrai pačiam dalyvauti. Nežinau, kiek tai žmonėms buvo labai aktualu, kadangi kur tik pažiūrėsite ten debatai, kalbam apie tą patį, bet dažniausiai debatai yra ne debatai, o egzaminai atsakinėjant į klausimus. Nors mes tikrai turime galimybę padiskutuoti tarpusavyje, su kažkuo sutinkam, kažkur tai ginčinamės. Aš džiaugiuosi, kad bent kur man teko dalyvauti dar, dabar, kai kalbu, dar dviejų pagrindinių nebuvo paskutinių, bet iki to laiko, tai ta pagarba tikrai buvo ir etika išlaikyta, bent kur aš dalyvavau. Mes galėjome tikrai kalbėtis ir apie nepadarytus kažkieno tai darbus, apie klaidas, apie tai, ką siūlome. Aš džiaugiuosi, kad mums nereikėjo pasiduoti tai, tokie, žinote, vis tiek atsiranda tokie, toks noras, na, to populizmo pavaryti. Mūsų programa yra reali, tai, kas ten parašyta, yra įgyvendinama. Esame tikrai profesionalų žmonės, kur norim gražinti tą solidumą. Nebeagituokit, nes OPTV nedalyvauja agitacijai. Jo, aš neagituoju, kadangi rinkimai jau baigėsi šitas etapas. Tai tikrai, aš įsakau dėl ko, ką požiūrė apie kampaniją. Man gal ko pritrūko. Žinot, kažkaip pradėjo kalbėti, kad čia labai nykiai, neįdomiai, kažko tai nemato Vilniuje. Bet tai vyko. Vyko susitikimai regionuose. Kas kaip gabėjo, kas sėdėjo ant sofutės, kas važinėjo per žmonės, kas bendravo. Aš pažiūrėjau pagal mūsų žmonės ir patį, kiek įmanoma buvo į tuose regionuose išvažiavimų buvo. Bet tas kontaktas su žmonėmis betarpiškas, tai yra tūkstančiai rankų paspaudimų, uždalintos medžiagos pokalbiai galiausiai, atsakymai tuos klausimus, kurie oponentų suformuoti yra kaip nekorektiški, tokie stengiantis apgauti, tai mes darėme tikrai milžiniškai, ką galėjom padaryti ir ta kampanija vyko. Bet žinot, čia pasako, va čia viskas taip nyku, kad čia viskas aišku, kas laimėsio. Nu, tai ir muštinių buvo, visko buvo, tai smagu. Na, kampanija, bet to irgi negali apsieiti. Negali. O ko dabar imsis konservatoriai, kaip jūs įsivaizduojat? Man tai pasirodė, kad iki rinkimų jie perėjo opoziciją ir dar turėdami valdžią. Man tai pasirodė, kad jie tokia nori iliuziją padaryti, kad jie susitaikė ir perėjo. Bet jeigu dabar paskutinius jų pasisakymus girdėjote, kas buvo ketvirtadienį, penktadienį, jie gitarėsi savo apklausą. Taip. Ir ten toje apklausai jie tiesiog tarp eilučių sako, kad mes nugalėsim visgi. Tai va tokia iliuzija sudaryta žmonėms, žinai, kad jūs nebeikite jau, viskas aišku, nevarkite. Jau jie opozicijoje. Tai čia yra tikslas, kad žmonės neteitų, ateis tik tai jų gerbėjai ir bus, sakys, labas rytas, žiūrėkite, kitaip yra. Tai svarbiausia čia ne agitacija politinė, bet svarbiausia pilietinė agitacija. Ateikite. Taip, ir į antrą turą. Tai labai svarbu. Na gerai, ir paskutinis klausimas. Vat, ką valstybei reikia remontuoti pirmiausia? Pirmiausia reikia suremontuoti vyriausybę būsimą.
kad ateitų žmonės pasiruošę, kaip jau minėjau, ne mokytis, ne, o dirbti ir taisyti tai, kas buvo prigadinta. Reikia stabilumo, jokių reformų, kokių ten dabar prigalvoja yra, tiesiog gražinti stabilumą į švietimą pirmiausiai, gražinti stabilumą į sveikatos priežiūrą. Toliau atsiraitoti, ką reikia remontuoti, tai visgi pamatyti, kokia reali ekonominė situacija. Mes matome šviesiom spalvom, dažnai tai galima sakyti propagandistų paišoma vaizda, kad čia mes auksime kitais metais virš 2%. Deja, tie, kas nebijo pasakyti nuomonės, sako, ruoškimės ir blogesniam variantui. Taip. Tai turime irgi pažiūrėti, kokioje situacijoje mes realiai esame, kokių įsipareigojimų jau yra jie pridalinę įstatymiškai ir reikės tikrai tos 2 savaitės vyriausybei naujai ir beveik mėnesis daugiau naujam Seimui su biudžetu nauju. Taip, kardinaliai jo jau nebepakeisi, bet vis tiek korekcijas reikės daryti. Ir po to, manau, kad labai svarbu tą situaciją apsibrėžti, kas buvo padaryta per tuos 4 metus, ko mes nematėme, nes nematėme ir auditų matyti, ir realios padėties, ir aišku, komandų surinkimas. Jeigu darysime taip, kaip darėme mes 2016 metais, kad visi žmonės yra geri, dirbantys valstybės tarnyboje, nesvarbu jų partiškumas, nesvarbu, kaip ten, su kuo jie ten atėję yra, jeigu viskai dar valstybės dirbs, tai bus tas dar blogiau, negu mus ištiko 20 metais, kadangi pamatėme tik po to, su kokia administracija mes dirbome. Kai jie viens po kito šitoj valdančioje daugumoje ministrais, viceministrais, departamentų vadovės tapo. Tai yra natūralu. Turi suformuoti profesionalią savo komandą pagal vertikalę, kiek yra numatyta mūsų įstatymais. Ir kaip minėjau, ta dekoncentralizacijos... Švelniai sakant, sakote, kad bus valymas. Aš nenoriu sakyti tokio žodžio, valymas negali būti, nes jie dažniausiai valo, bet tas, kaip jau sakiau, dekonservatizacijos procesas, kas įstatymuose numatyta, jeigu nepadarys nauja valdžia to, tai tuos bombas, minas, kurie pridėjo ir dės jiems, sprogdins vieną po kitos, pamatysite. Į LRT eisit, kaip ėjo dabartinė valdžia, jis Lenkijoje? Ne, Lenkijų dabartinė valdžia... Perėmė pilnai. Perėmė tik pilnai, bet padarė. Aš tikrai, man sunku komentuoti, nes aš su Lenkijos vyriausybė buvusi buvau tikrai santykiuose ypatinguose. Tai dabar ten LRT, tai čia tik tai gėlytės. Taip. Kas ten baudžiamos bylos keliamos yra. Už COVID-ą vyriausybė, ministrui pirmininkui, ambasadorių, žiūrėkit, 50 yra atšaukta. Jie nes negali atleisti, nes prezidento yra prerogatyva. Tai jūs tiesiog gražino į Varšuvą. Negali atleisti ir dar to beveik metus to negalės padaryti, nes prezidentas Duda sakė, kad ne. Ne, toks procesas, koks Lenkijų yra, jisai labai radikalus yra. Aš manau, kad mes turim laikytis įstatymų, o įstatymą tikrai pas mus numato galimybės pokyčiams, tai tuos pokyčius ir padaryti. Ačiū ir tikiuosi pamatyti jūs tiesioginėme eterį mūsų. Neatmetu tokios galimybės. Gerai. Ačiū Jums labai ir iki pasimatymo. Iki. Susirašysim tada. Susirašysim įgoj, kad pasižiūrėt, kas ten. Ne, aš ten vis tiek kokiam pro šalį galbūt ir pavyks man iš traškės važiuojant. Gerai. Iki. Ačiū labai. Iki.